Sveiki, kada pradeda mokytis groti gitarą, dažniausiai ką darom? Išmoksta vieną akordą. Tai būna šiek tiek nelengva, bet ne taip sunku. Išmokstam kitą akordą. Ir prasideda sunkumai, kada mums jas reikia sujungti. Tai yra greit persitikti pirštus vieną akordą, kitą vieną, vieną kitą. Ir mokėdami jau vieną kitą akordą norim groti ir dainuoti. Ir suprantame, kad nesuspėjame taip greit persitikti pirštų. Ir negalime sudainuoti savo mėgstamos dainos. Ką daryti? Tai dažniausiai kas yra daroma? Yra vienas akordas sustatomas, tada kitas akordas sustatomas, ir vėl vienas sustatomas, kitas. Ir tai darom daug kartų, šimtus kartų, kur įsitikinam, kad jau pakankamai greit išmokom sujungtus du akordus. Ir vėl bandom groti ir dainuoti. Ir tai yra tradicinis būdas mokantis jungti akordus, nes jis yra toks lengviau praktiškai. Mes jau lyg tai dainuom dainą, lyg girdim tą dainą, jungiam akordus, suprantam, kad labai labai nedaug trūksta, reikia tik truputį greičiau pest pirštus ir viskas gausis. Ir taip atsiranda mums daugiau kantrybės, šiek tiek laiko daugiau skiriam sujungiam akordus ir turim džiaugsmą, nes gausim juos sujungti, sudainuot savo dainą. Bet kada mokomės vėl naują dainą, atsiranda vėl kažkoks naujas akordas. Ir tada suprantam, kad mums vėl reikės šimtus kartų jungti tą akordą su kitais mūsų žinomais akordais, kol galėsime sugroti dainą. Ir taip po biškį tas entuziazmas mažėja, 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 mažėja. Smegenys įsirašo failas, skauda, sunku, reikia daug laiko, daug kantrybės, gal kitą kartą. Kilo natūralus klausimas, ar yra koks būdas, kuris padėtų mūsų, jau sakysim, žinomus akordus, bet sujungti greičiau. Tai aš jums išduosiu vieną paslaptį, iš tikrųjų toks būdas yra, bet jis pareikalaus iš jūsų nemažai kantrybės. Bet laiko atžvilgiu tai bus žymiai trumpiau ir išmoksite sujungti akordus greičiau, negu mokydamiesi praktiškai grodami ir dainuodami dainas kažkokias. Bet kiekvienas renkasi savo patogiausią būdą. Pasižiūrim, kas darosi. Kada mes, pavyzdžiui, turim akordą D, ką mes darom mokomės, mes matome trys taškiukus, kuriuos turime prispausti ant grifo tam tikrose vietose, juos gerai prispaus, paklausyt, kad jie skambėtų. Ir taip mokomės D akordą. Ir smegenys mūsų priema, kad D akordas tai susideda iš trijų failų, ar ne? Vienas taškiukas prispaudimas failas, antras, trečias. Ir dažniausiai įvykdo tą komandą 1, 2, 3. D akordas tai yra 1, 2, 3. 1, 2, 3. E akordas yra 1, 2, 3. C akordas yra 1, 2, 3. G akordas yra 1, 2, 3, 4. Nes tiek tų taškiukų matomų akordų schemose, kada mokomės groti. Ir kaip mes besistengtume, jūs galite matyti netgi pakankamai jau pažengę gitaristai ir dainuojantys profesionalai, dažnai stato akordus, kad ir labai greit ir jums netrūdo dainuoti, bet po vieną pirštą labai greit susistaptų. Reiškia, jie taip ir neišmoko, kaip pasakyčiau, pilnai akordo. Ir klausimas kyla toks, kada skaityti, kad jau akordą mes išmokome. Ar tada, kada žinome, kur sustatyti pirštus, ar tada, kada mokome sujungti su kitu akordu. Kada padėta riebų tašką, kad viskas, šitą akordą aš jau moku visiems laikui ir man prie jo grįžti nereikės. Tai aš manau, kad akordas yra išmokstamas tada, kada mes jį paverčiam į vieną programą, vieną failą. Kada akordas, sakysim šiuo atveju, tampa ne 1, 2, 3, o yra vienas. E akordai yra vienas, F akordai yra vienas. Ir tada mums jungti šiuos akordus su bet kokiais kitais, nesukels jokių problemų, mes galėsim greit perstatinėti pirštus ir duoti visas savo mėgstamas dainas. Tai kaip yra paverčiama, kad akordas būtų ne 1, 2, 3, o vienas. Tai mes turim perprogramuoti ir pakeisti pirmiausia programą. Kad D akordas būtų ne 1, 2, 3, ką darom? Susistatom akordą, galim netgi nespausti, ar neskambai pasitikus. Ir dabar aš ne po vieną pirštą spaudom, bet visus tris pirštus spustelnu, ne, su nykščiu spustelnu ir atleidžiu. Spustelnu ir atleidžiu. Ir taip iš knygų. Pirštų nuo stygų nepakeliu. Knygų. Ir kas darosi?
smegenyse programuose, čia yra D akordas. Visi trys pirštai spaudžiami vienu kartu ir akordas D. Mes perverčiam į programą 1, 2, 3, į programą 1. D. Ir taip darau daug sykių, taigi kantrybė sakiau, kad jau reikės iš jūsų. Ir kada aš jaučiu, kad pirštai simetriškai ir sinchroniškai dirba, tiek prispaudžia, tiek atleidžia, aš galiu pakelti nuo stygų labai nedaug. Kokį milimetrą, kitą. Ir jeigu pirštai nepasimeta, lieka savo vietose, tai reiškia pirmas užduotis jau atlikta. Aš toliau mykau, bet jau pakeldamas šiek tiek nuo stygų. Ir su laiku keliu vis aukščiau, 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 bet pirštai turi išlikti savo vietos. Ir jeigu sugebu pirštus pakelti kokius 2 cm, pusantro, ar ne, ir pastatyti į savo vietas, jei nepasimeta, nereikia, aš žinau, kurie ten stovėjo. Tai aš galiu skaityti, kad jau tą akordą aš užprogramavau, kai vieną failą yra D akordas. Ir taip kiekvieną akordą. Paprastai vienam akordui užprogramuoti reikia 2-3 valandas skirti laiko. Vėlgi ne per dieną, manau, tai išdalyti per kokias 2 savaitės. Ir jeigu jūs žinote, kad akordų yra 7 pagrindiniai, C, D, E, F, G, A ir B, mažorai, plus jau raidelė M dar 7, 14, tai įsivaizduokite, jeigu po 2 valandas skiriam, tai mes skirdami 28 valandas, tai iki 50 valandų skirdami akordų grojimui ir mokymui, mes galim išmokti visus pagrindinius akordus, groti ir dainuoti savo mėgstamas dainas. Tai prieš pradedant groti gitarą ir norėdami ypač groti akordais ir akomponuoti savo dainom, jūs pasimatuokite, ar galėtumėte skirti apie 50 valandų savo gyvenimo laiko, šitai užduočiai atlikti ir įveikti. Taigi žiūrėkite, kas darosi toliau. Kada užprogramuom vieną akordą, kitą akordą, tai kada man reikia juos sujungti, aš užprogramuom akordų ir sakau, smegenys akordas E. Aš tik tai pakeliu pirštus ir pirštai automatiškai patys susistato į reikiamą poziciją, nes jau jie yra užprogramuoti, kad akordas E yra toks pirštų pastatymas. Ir man tai reikia tik nuleisti pirštus groja akordą. Vėl sakau akordas D, tik pakeliu pirštus, pirštai užprogramuoti jau susistatė kaip D ir nuleidžiu. Ir galvoti, kaip ten statyti, kaip jungti, man visiškai nereikia. Tai visiškai vyksta autonominiu būdu, ar ne? Kaip mes valgom, mes negalvojom, kaip paimti iš aukšto, kokiais pirštais, kiek prispausti, kaip giliai, ar ne? Kažkada mes tai mokėmės. Dabar mes tai darom automatiškai. Taigi mums reikia užprogramuoti šitos judesius, šitus akordus, kad tai viskas vyksta automatiškai. Ir tam reikia ne tiek daug laiko, kaip sakiau, apie 50 valandų krūvimo, kad išmokti pagrindinius akordus. Bet tai yra nuobodu. Iš tikrųjų, tai yra didžiausias minusas, nes tai yra nuobodu sėdėti ir 2, 3, 5, 10 minučių taip daryti. Aš kantrybės, nors mane skaito, kad kantrus žmogus esu, bet nelabai turėdavau. Kažką darydavau, aš šitą pratimą darydavau, kada pasileidžiu kokį nors filmą, serialą, laidą ar žinią žiūriu, klausau ir minko pirštus. Ir tada nepastebiu, kaip praeina tas 10-15 minučių. Bet smegenyse programavimo darbas vyksta pilnai. Ir įsivaizduokit, žiūrėdami vieną vakarą panoramą, paminkot vieną akordą tą pusvalandį, kitą vakarą paminkot kitą akordą, trečią, ketvirtą grįžtėt vėl prieš to pačio. Tai per porą savaičių galite išmokti beveik visus pagrindinius akordus, ten kaip 7-8 akordus, nes daugumai dainų to pilnai užteks. Ir tik tada aš skaitau, kad akordas yra įveiktas ir išmoktas visam laikui, kada aš jį išprogramau ir galiu susirinkti ore visus pirštus ir statyti. Ir tada priklauso akordų keitimas tik tai nuo mano diktavimo, mano minčių. Ar ne, aš groju akordą, galvoju D, galvoju A, D. Tokiu būdu šiek tiek skiriant kantrybės arba susirandus gerą kokį serialą, kol pražiūrėsite, galite išmokti visus pagrindinius akordus. Bet atkreipkite dėmesį, kad jeigu jūs pastatysite ir programuosite, pavyzdžiui, pirštus, kad akordas neskamba, ne? Tai jūs taip ir užprogramuosite ir ateitie akordas visą laikį neskambės, nes pirštai stovės ne visai teisingai. Tai labai svarbu programuojant teisingai pastatyti, vis dėlto patikrinti, ar tikrai skamba stygos.
kad neskamba, ieškokite priežasties. Ir tai gali būti kas. Gali reikėtų būti jėgos, kas stipriau paspausti. Gali užvažiuoti ant medaliuko ir neskambėti. Arba gali pirštas gulėti ir liesti šalia einančią stygą. Tada irgi galim spausti kiek norim, bet vis tiek stipriai neskambėti. Tai šitą prisimena reguliuom su nykščiu, ne, kad pirštai būtų statmenai. Tai kantrybės, atliekant šitą pratimą ir mokantis groti akordus. Bet rezultatas jūs tikrai pradžiugins. Ir stengitės vengti šito. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Geriau pasistatot. Ir vis prispaudami pažiūrėt, kad gerai skambėtų. Ir minkit. Čia kaip tešto bandelės iškept reikia, gerai išminkit. Taigi kantrybės ir sėkmės. Jeigu nusprendėt išmokti gitarą ar patobulinti savo žinias, nuorodą apačią, pasinaudokit interaktyvią knygą, kur rasite daug jums naudingos ir tinkamai pateiktos tikiuos informacijos.